Žiniasklaidos priemonėse vis dažniau atsiranda straipsniai ir patarimai, kaip sumažinti energijos suvartojimą. Deja, vien išjungti šviesą ir nesinaudoti liftu yra per mažai. Bet esame išradinga tauta ir visada atrandame naujų sutaupimo būdų, kaip ir šio reportažo herojus. Labadiena, čia Dzūkų žinios ir jų vedėjas Dzūkas Žiniukas Romas Sadauskas Kvitkevičius. Žinios pas mus aišku liūdnos. Patys visi matėt arba girdėjot rezultatą. Visiškai ne to tikėjomės. Neperdėdamas galiu pasakyti, kad tai yra nacionalinė tragedija. Per grybavimo čempionatą komandos rado vos kelis kilogramus grybų. Man net per sunku apie tai kalbėti, atleiskit, čia yra visi... Tai ir nekalbėk. Tema keiskit, ir viskas. Tai jau ką kalbėt, apie krepšinį kalbėt, ką ten geriau pasisekė? Aš nežinau, apie ką kalbėt, apie ką nors netokio skausmingo gal, apie kainas gal. Apie kainas. Ai va, gal Svetys pakalbės apie kainas. Labą dieną. Labą dieną, Svetys. Labą dieną. Ui, kaip smirdas. Labą dieną. Atsisėskit, gėdė jums kažką. Labą dieną. O jėtau. Labą dieną. Kažką paklaus, kažką, fui, atsakykit. Gerai, dirbat. Action. Šiandien mūsų studijoje ponas Giedrius ir kaip matome, kylančios kainos jau jūs tikriausiai įveikė. Netekot namų? Ne, kodėl? Sveiki visi. Sveiki. Kodėl aš turiu namus? Turiu jį su balkonu, su langu, netgi garažu, į bankui palūkanas moku. Atleiskit, mane labai suklaidino jūsų išvaizdą. Matot, šiais laikais labai sunku atskirti benamį nuo hipsterio. Ne. Aš nei vieną, nei kitą žinot. Aš tiesiog atradau formulę, kaip galima nenukentėti ir sutaupyti nuo dabartinių tiesioginių energetinių resursų kainų. Radote formulę? Kur? O kaip mus moko mūsų pačių valstybės gimnas? Iš praeities tavo sūnus, tie stiprybės semia. Tai va, štai ir aš atsigrėžiau į praeitį. O kas buvo mūsų praeitį? Praeitį buvo, va, viduramžiai. Na taip, viduramžiai žmonių nekamavo aukštos degalų, elektros, šildymo kainos. Nu, ir ne tik tai. Ai, taip, na. Gerai. Tai va, žinot, atlikę skaičiavimus, aš pastebėjau, kad labai daug mano pinigų suryja tai, kas vadinama tarptautiniu žodžiu hygiena. Arba paprasčiau, prausimasis. Daug pinigų suryja prausimasis? Paskaičiuokim. Tam reikia vandens, ane? Vandenį reikia pašildyti. Šildymui reikia energetinių resursų, dujų arba elektros. Pavyzdžiui, vonioj, ane, paprastai būna... Opa. Va, vonioj būna paprastai tamsu. Todėl reikia jungti ir šviesą. Nusiprausus reikia šlapę rankšluostį kabinti ant gyvatuko. Gyvatukio. Kas viduj gyvatuko? Irgi energetiniai ištekliai, kas? Elektra ir šiltas vanduo. Na taip, o dar kai kam, pavyzdžiui, ir fenas kainuoja, jeigu nori po to išsidžiovinti plaukus. Vo. Tada aš ir sakau, todėl prausimasis yra visiškas pinigų švaistimasis. Čia turėtų visi Europoje žinoti, ypač tie, kurie dabar perka dujas iš Rusijos. Kiekvieną jūsų minutę šiltoj voniai pliušku yra Putino pergalė prieš vakarų civilizaciją. Palaukit, jūs siūlote, kad europiečiai visai nustotų praustis? Taip, viduramžiais darydavo, tai palaukit, nesiprausdavo, bet kokias valstybės sukurdavo, nuo jūros iki jūros, gal jūrai ir apsiprausdavo tada. Bet visai nesiprausti yra nesveika. Kodėl? Nėra taip, kad aš visai nesiprauščiau. Prieš didžiausias metų šventės aš apsiplaunu prieš kūčias, prieš Velykas būna, į po Helovino. Ai, be to, kars nuo karto aš pastoviu po lietum, tai kažkiek to purvo to sluoksnio nusigranda, nusiplauna, tokios nuošliaužos nueina. Atleiskit, o tai kaip kūno kvapas? Na, žiūrėkit, taigi yra sakoma, ar ne, kad pinigai nekvėpia, tačiau sutaupyti pinigiukai. Kvepia. Jie kvepia kūno smarvę. Va tas man kvapas netrūkdo, va. Įdžiugina, nes aš žinau, kiek pinigų sutaupau, neatsikratydamas to kvapo. Gerai, vasarą dar galima iššokti į ežerą. O žiemą? Tai žiemą mažiau prakaituoji. Tai mažesnė ir problema. O žiemą, kas yra man blogai, tai per drabužius labai sunku pasikasyti. Todėl šeimojimas vakarais, su motina, su tėvu, organizuojam pakasinas. Sėdėm prie televizorius, žiūrim LRT, įvat kasom viens kitam nugaras. Su visais rakandais, ko tikrai. Gaina žiemą jau būna po vasaros gerokį. Jūs žiūrite televizorių, bet nesiprausėte? Taip, o ką?
televizorius netiek daug elektros sunaudoja kaip vonia. Ir dėl to, kad nesiprausiam, va, mes įsmirdžiam, tai galim ir elektromobilius va, laisvai naktim galim krauti savo. Į nesiskundžiam kaip stano. Mano, pavyzdžiui, žoliapivė irgi elektrinė. Pjoviau visą vasarą. Supranta, čia jau reikia rinktis. O tu nori duše pastovėti? Ar geriau, kad tavo kiemo vėja būtų, kaip, nu, ir atrodytų kaip Šimašiaus sapnas? O sveikatai nekenkia, nu, visiškai nesiprausti. Nu, žinoma, pas mus yra labai gajus mitas tas toksai atsit. Tai yra mitas, kad sanitus per akvą, ar ne? Sveikata per vandenį. Vo, nieko panašaus. Iš tikrųjų yra sąskaitus per akvą. Nesveikata brangiausias turtas yra, o šiltas vanduo. Ir tą vis daugiau žmonių pradeda suprasti. Aš girdėjau dabar, sporto klubai, ar ne, jau uždarinėja savo baseinus ir saunas. Nu, bet aš vis tiek negaliu įsivaizduoti savo gyvenimą be šilto vandens. Romai, nu prisiminkit Donelaičio poemą metai. Bent kelis veikėjus. Pričku, Selma, Kriza, Dočiai, Slunkiu. Nu, nesvarbu, ar personažas vėžlibasis, ar nenaudelis. Jiegi gyveno be šilto vandens. Ne vienas neturėjo nei vonios, nei dušo. Nu, taip. Nu, ir apie jos yra parašyta poema, tu žiek, Romoje, ne, šita. Nu, turi vonę su šiltu vandeniu. Taip. O poema apie tave parašyta? Dar ne. Nu, žinot, šiltas vanduo, ar ne, ir reguliarus prausimas jis nepadaro jūsų geresniu ar svarbesniu žmogum. Prausti šiais laikais yra visiškas resursų ir laiko švaistimas. Ypač, kai daugumą mūsų galime dirbti nuo tolinių būdų iš namų. Nu, gal ir taip, bet dėl išaugusio energijos kainų jau net fabrikai stabdo savo veiklą. Aš tai tik džiaugiuosi. Vat ypač dėl grigėjo sustabdymo, ar ne? Aš esu už ekologiją. Jau geriau nustokim užpakalius valytis, bet išsaugokim marias švarias. Vat fabrikai sustoja, jeigu dar mes ir praustis nustosim, tai energetikos kainos mūsų ir nebegazdins. Galėsim net savo independence terminalą vokiečiams paskolinti. Temstangi reikia ten į tos Mercedesus gaminti, o paskui rankas nusiplauti. Gerai, nu aš turiu iš tikrųjų tiek daug klausimų, bet man atrodo, kad jau lietus tuoj pradės lyti. Einu, gal kokį grybą surasiu. O, kaip Viena. Gerai, aš tai pasilieku, viškį apsiprausiu, va, apsiskalbsiu, o kaip gerai. Nu, gerai, plaunamės ir mes gal tada. Gal vyrai kavos norit, va, išplikiau marškinius. Viškį, va. Gerai. Oi, kaip gerai. Oi, viską, kad gerai srovę galėtų padidinti. O, apsiplausiu dabar. Šiknos nevaliau gal 2 mėnesius, va, o lietus per dabar kapsi gerai, opa, ha.